Sveiki visi, su jumis Salotų pienas. Ir, kaip matote, naujoji diena. Vis dar šitam serverį. Ką mes veiksim, nežinau. Ar dirbsim, nežinau. Ar bandysim ieškoti nuotykių? Nežinau, galbūt. Aha, kažkas, žiūrėk, kas keista dabar iš karto, kas yra keista. Mašinos dvi stovi ir niekam jų nereikia. Kas čia dabar, a? Kur ta Liberčio Syčio dvasia? Kur visi nepasidalina vienos mašinos, a? Kur tai dingo? Nežinau. Gan keista. Nu va, opa! Iš karto iš mūsų atkerta mūsų mašiną. Tada mes atkertam iš jo. Nu, čia toks ratas sargo. To, blėt, nesargo. Liberčio. Koks nedraugiškas. Iš manęs pirmo atėmė. Matai, nu, gauname biškį papeikimų, matau žinutės, kad Salotikas Alegi nedraugiškas. Bet kurgi aš jums kada buvau nedraugiškas, jūs man parodykit ką? Va, bėgioja koks tai, susprogdino mašiną, nu, pizdėts, nu. Tai ar čia būtina buvo tą mašiną sprogdinti? Čia norit pasakyti normaliai priparkuotą mašiną? Jūs norit pasakyti, čia normalu? Negražu. Pasižiūrėk, čia yra normalus policininkas. Tai man bėgam. Ko man? O, medikai. Medikai. Su padangom prakirstom. Wow. Palauk. Eurocashas šaudo į medikus. Ok, duok man G. Man reikia... Duogi, nu. Man reikia pasigydyti. Jums atstatyta sveikata. Salotikas, blėt. Aš šiandien visus pinigus kazino padėjau. Maladėts. Ką, einam pasimsim paketėlį? Ar šitam video sveikas biksmaukai? Nu, pavalgykim piškelį. Komplektėlių 0. Nu, tai viskas aišku tada su jumis. Gerai, paliksime šitą nuobodų darbą. Niekam visai neįdomus. O! Kas čia šaudo? Čiau. Kurva piderastas, nahui. Bėgam. Su rolikais, blėt. Ką aš galvoju, jo bijau? Ai, tiesa, važiuokim iki motorolerių punkto, nes reikia išsinuomot motorolerių. Blėt. Jop, vaimat, iš kurgi tu ten, blėt, pataikai, aš nesupratau. Nu, čia dabar. Nu. Tai vykstame iki motorolerių punktų. Pasimsime, išsinuomosime motorolerį. Tai jeigu nori palikti darbą, tau reikia būtinai grįžti į tą vietą, kur tu dirbi ir tenais palikti. Tai aš sugalvojau, kad man kito būdo transportuotis kaip ir nebus, tai reikia dabar su darbinė nuvykti, pasiimti motorolerį, išsinuomot ir tada kažką ten reguliuoti, jau palikinėti darbus. Bandysim metkirčių darbą imti. Lendame į vidų. Ir valandai. Pasiemam valandai, gal daugiau ir nebereikės. Tai va, dabar galim grįžti su motoroleriu. Taigi Salotų nuotykiai tęsiasi vis dar. Neieškome, bet pykstame į darbą. Paliksime darbą, tada važiuosime į kitą darbą ir pradėsime dirbti kitame darbe.
Aha. Na va, taip būna kartais. Tai va, nežinau, kas čia ką tik buvo. Bet pasirodo ir taip gali būti kartais gyvenime. Ai, jep, tavai matė. Nu? Kaip čia taip nedašokau? Nu kur, nu jep, tavai matė. Apach. Davai. Kaminėlis. Ir šokstam. O, zipis. Okei. Nu ką, blėt, tai ką, aš darbą negaliu palikti. Ne, supratau. A tai, o, palikti darbą. Okei, nu tai kaip matote, kas ką tik įvyko. Kas ką tik įvyko. Kaip tai paaiškinti galima normaliu protu. Tai va. Ai. Taigi sakiau, aš pasakysiu vieną dalyką. Pakalbėsiu apie vieną dalyką, va taip prisiminiau tik tais ką tik. Nes, tu kai užsižaidė, tai taip ir būna, kad blėt ir pamiršti nacho. Apie ką tu ten sakai kalbėsi? Tai va, tai 1000 subscriberių Salotiko kanale. 1000. Ar tai mažai? Atsivėjo fanas. Man ne. Man daug. Jūs kurie ten sava. Blėt. Sava. Kada video dabar filmuoju. Gerai, tik nereik čia šokinėjimų visokiausių. Važiuojam, pabandysim palikti darbą. O, bendradarbis bėga gal pavešti. Šok. O, atsisėdo. Galima čionais ir draugiškai sutart, nebūtina muštis visą laiką. Ar ten kitaip, kaip bandyti vieni kitiem pakenkti. Aha. Nu. Dabar bandysim palikti darbą. O, pabandom medikirtys. Okei, žiūrim, kur čia įsidarbinti. Ką? Aiva. O, šaukti. Gerai. O jėzus, kaip jau sunkiai, jau šitas dėdukas kaip jau sunkiai bėga, tai nežinau. Jūs pažiūrėkite šitą. O, dabar suprantu. Gerai, kur čia dabar kas po kam? Gal galima būtų drūzbą pasi... O. Okei. Dabar ką einam medžiai kirsti? Medžiai, kuriuos galima pjauti, randas tarti pažymėtoje vėliavėlėme. Okei. Nemoku aš. Kaip medį kirsti, nežinau. O ne. Ai. Enter paspaudė. O. Supjaukite jį. Toks... Atrodo, kad jisai šoka. Va. Ai. Nuneša malkas į malkinę. Sunkus darbas. Šalta žiema, vėjas pučia, aš su šortais tiktais. Malkas nešu. Sunku, blėt. Skauda kojas senam dėdui. Anūkai nebetvažiuoja į kaimą padėti. Kurgi? Visigi į miestus išvažiavę, į užsienius, į argijas visokias, o aš, va, dėdukas malkas, nu, blėt vienas, nahui, atsiprašau. Šalta, jopt paimat seniui. Aš 8 metų pradirbęs laukuose,
kurgi aš tuo, ką jūs čia šnekat? Kem metų laukuose pradirbęs. Ir mangi kažkas turi jaustis ant sąnarių, kaip jūs galvojate, Bet ne, matai, paimti. O tai kaip padėti jopt paimati? Nu. Ai va. Padėti. Nu, padėk tas malkas. 20 eurukų. Nu, tai van, tai ant duonos, ant alaus vakare išeis kiek nors tenais. Suprantat, duonytės dešrytės reikia, va, alaus reikia būtinai vakare nusipirkti. A dar cigarečių, žinokit, va jau vis sakau, blėt. Va taip, va dirbam sunkiai mes čia Lietuvoj. Medžius pjaunam ūkininkai, nabagai. Mums iš Europos Sąjungos nemoka už tokius darbus. Va, mašinas duoda, tai va tik tiek, mes te matom ir tai gazuolį patys perkam. Čia su tokio darbu, tai aš sakau, va, irgi senis dirba, va, matot, tolumo, irgi anūkai nebet važiuoja padėti kaimą. Tai va, pjaunu malkas vienas savo, va, nuvirto medis, per paspaučiam H. Toliau, va, šokam, va, taip, va. Jūs galvojat, tokiems judesiams nereikia raumenų veiklos geros turėti. Išgeriau ambulgėlio, tai ne tai, kad padėjo, bet tai išvis lovai 3 dienas pragulėjau. Nieks taip nepadeda senam žmogui kaip alaus bonka. Aš jums pasakysiu. Nors čia gal per daug jau kalbu apie alkoholį. Jau ir taip keikiuosi, sako salotikai, blėt. Nesikeik, kodėl tu keikiesi salotikai? Nu, man mama sako, negražu keiktis, o tu keikiesi, blėt, salotikai, nu. Argi gražu keiktis. Mažiau keikis, mažiau, juk čia ne televizija, čia YouTube, tu negali keiktis. Mane žaidžia keiksmai asmeniškai, aš negaliu žiūrėti. Jeigu žiūriu YouTube video ir kažkas keikiasi, nežiūriu. Ir arba rašau komentarus ir sakau, kad nesikeik, salotikai, negražu. Ir visiems YouTuberiams aš taip darau. O jeigu žiūriu iš vis net nelietuvišką YouTuberį, kuris irgi daug keikiasi, tai žinokit, o Jėzus, kaip užsipuolu, pradedu ten komentaruose, I'm from Lithuania, very country where YouTubers don't swear on YouTube, and now you're in your English language you're swearing on YouTube. That's really not nice, my friend. I am from Lithuania. We are very good, we don't drink, we don't smoke, we don't swear on YouTubes. Gerai, baigiam bairius, pjaunam medį, pjaunam ir dirbam, nes, kaip sakant, darbas žmogų puošia. Šiuo atveju mane. Taigi medkirčio darbas principė toksai. Tai va, nežinau, važiuosime į parduotuvę, apsipirkti, vakarienį kažką reikės pasidaryti. Tiekite malkas į automobilį. Reikėjo man prisivaryti, nori prisivarysiu. Va tas bėga su malkom, nežino kur nešti. Opa. Nu va. Gerai, o tai sudėjus malkas į automobilį, kur jas gabent. Nu, na. Teisybė. Aš irgi apie tai, ką tik kalbėjau. Ai, gerai, važiuojam. Dar nufirins mano mašiną, blėt, kas nors. Taigi, su jumis buvau aš, Salotikas. Taip, tai va. Tai dėkui, kad žiūrėjote šitą video apie Liberty City. Jeigu norit daugiau ateityje, nežinau, parašykit komentaruose. Kam patiko, paspauskit like. Taip, su jumis Salotų galva. Tai va, ir viskas. Dėkui 1000 žmonių, kuriems patiko mano kontentas ir paspaudė subscribe, kurie prenumeravo kanalą. Dabar dar 1000 laukim, kol sukils. Ar tai bus kada nors, negaliu garantuot, net nesu įsitikinęs. Bet gal kaip nors, kada nors. Gal kada GTA 5 sužaisim kartu. Tai va, nu tai
iki, ate, sėkmės, gero gyvenimo, salotų, team out, team davai, viso gero.